Dieve, klausykis mano maldos ir nesislėpk nuo mano maldavimo, pažvelk į mane ir išklausyk. Aš blaškaus ir nerimstu, dėl priešo balso, dėl nedorėlių siautimo. Jie daro man piktą, užsirūstinę neapkenčia manęs. Širdis dreba mano krūtinėje, mirties siaubai apėmė mane. Mane užklupo baimė ir drebulys, siaubas užpuolė mane. Aš sakiau, o kad turėčiau balandžio sparnus, išskrisčiau ir būčiau ramus. Toli nuskrisčiau dykumoje apsinakvočiau, skubėčiau pasislėpti nuo viesulų ir audrų. Viešpatie, suardyk ir sumaišyk jų kalbas. Mieste mačiau tik smurtą ir vaidus. Dieną ir naktį jie slankioja aplink jo sienas, o viduje neteisybė ir priespauda. Nedorybė juose, apgaulė ir klasta gatvėse. Jei priešas mane užgauliotų, galėčiau pakęsti. Jei tas, kuris nekenčia manęs, prieš mane pakiltų, pasislėpčiau nuo jo. Bet tu, žmogus man lygus, mano bendras, artimas bičiulis. Mums buvo malonu kartu, minioje eidavome į Dievo namus. Juos mirtis te užklumpa, gyvi mirusiųjų buveinę ten nužengia. Nedorybės jų buveinėse ir tarp jų. Aš šaukiuosi Dievo ir Viešpats išgelbės mane. Vakare, rytą ir vidudienį melsiuos ir garsiai šauksiu, jis išgirs mano balsą. Išvaduos mano sielą, grąžins ramybę, apgins nuo puolančių priešų daugybės. Dievas gyvenantis nuo amžių išgirs ir pažemins juos. Jie nesikeičia ir Dievo nebijo. Jie pakelia ranką prieš tuos, kurie taikiai su jais gyvena, laužo duotąjį žodį. Slidesnė už sviestą jų burna, o širdise karas. Žodžiai švelnesni už aliejų, tačiau jie yra lyg nuogi kardai. Pavesk Viešpačiui savo naštą ir jis palaikys tave. Jis niekados neleis teisiajam svyruoti. Tu, Dieve, juos nuvesi į gilią prarają. Žmogžudžiai ir apgavikai žus, nė pusės amžiaus nesulaukia. Tačiau aš pasitikėsiu tavimi.